patikimas, taupus ir stilingas šildymas bei vėsinimas visus metus. Su Daikin oras oras šilumos siurbliais. O jūs mus jau matot. Labą dieną visiems, sveikas Kristupai. Labas, Elgi. Gerai pamojuoti tas kameras, kad jis žinotų, kad jų daug pas sveiki, mane. Sveiki. Kristupas Baublys šiandien pas mumis svečiuose yra. Ir kai tu man vakar parašėjai SMS, ten kitų klausimų, aš pagalau žmogus, kuris pas mane kažkodėl niekad nėra buvęs žinių radijui ir jo labiau čia. Ir aš pagalau, nors mes tam, nu, draugai ne, bet bičiuliai tikrai geri. 100 metų. 100 metų, jo. Metų. Ir labai ačiū, kad pakvietė. Ačiū tau, kad sutikai. Ir mes turim visą laiką tą mutual understanding. Jo, jo. Beveik visais klausimais. Jis turi tavo skrybėlę. Kodėl tu su skrybėlė? Man patinka skrybėlės labai. Aš galiu nusimti, daug žmonių galvoja, kad aš plikas, kaip pavyzdžiui, tu garbanotas, bet tikrai ne, tiesiog man patinka skrybėlės, tai aš ir būsiu su jeigu. Tu turi kokią nors vieną, kurią fetišuoja, ar turi kokias dvi, kurias fetišuoja dėl to? Ne, nu aš turiu kokias gal aštuonias skrybėlės. Turiu katiliuką tikrą, pavyzdžiui, man siūta Londone. Rene. Turiu, jo, Rene. Turiu... Rene Magrito katiliuką. Pašau? Rene Magrito katiliuką, patiksinsiu. Nu, tokį Kristupą Baublį, iš tikrųjų. Bet jisai siūtas yra Lock and Co. Garsiausiai skrybelių siuvyklai. Pašau, Locked and Loaded? Lock and Co. Turiu half topą, tai yra pusinis cilindras rūdas, kuris yra siūtas karališkoj kitoj siuvyklai, kur siūva karalieniai jojikoms visiems tam, nu, ir taip toliau. Man patinka gražios skrybelės, man gražu labai. Na, aš turiu Glengarry. Tu žinai, kas yra? Žinau. Glengarry. Taip, nice. Bet aš neturiu zavinulo tubiteikos, kaip turi nakas. Jo. Tai, bet aš dar nedaugau iki tubiteikos. Iki zavinulo, jo. Čia patent. Klausyk, aš... Džiaugiu. Žinai, mes nejaunėjom ir tu jau pradedi atrodyti tikrai nelabai gerai. Aš žinau. Ir, man vedrins tą patį lygį, sako, kiekvieną rytą. Ir jau kaip atrodai savo... Nu, tėčio, past my prime. Tėčio, norėjau sakyti, draugas, bet žinau, kaip tėtis savo tėčio. Tavo tėtis turi tokį fenomenalų geną nesenti, kaip Nėris Pečiūra. Jo, jis vat panašiai. Gal jie giminės? Gali būti. Tavis nėra Facebook'e, aš tavis nerandu niekur. Ne, nėra. Kodėl hulė nėra? Aš nežinau, kažkaip man tas bandos jausmas... Ne, matai, ne... Atsiprašau, jeigu bandos jausmas, tai nevaikščiau gatvėm, nes irgi banda. Na... Arba automobilį, arba restoranai. Ne, aš ne... Monetizuoti Facebook'o aš neišmokau, o kad ten man labai kažką susirasti reikėtų, tai kad aš turiu tą artimų žmonių draugų ratą, man viskas gerai, aš nesiveržiu ten. Ne, bet tu galėtum, žinai, išnaudoti visą Facebook'o capacity, tu galėtum užsidėti vietoj savo veido su skrybelė, galėtum užsidėti ten, pavyzdžiui, Jurginą. Jo, ir galėčiau. Ir dėti mašos ir galėčiau. Ne, tai ta prasme, kažkokia forma ėjimas į viešumą, ergo mano žinutė tau, tai kažkas yra planuojama. Bet Facebook'e konkrečiai aš nejaučiu kažkokius pridėtinės, asmeninės pridėtinės vertės visiškai nejaučiu. Verslai mano kiek jų buvo ir dar tikiuosi ir bus, tai jie, jo, Facebook'ose ten viskas. Restoranas turi turėti page'ą, būtų tiesiog jo, ne, žinoma, nu šiais laikais jau žinai, naivoka būtų neturėti. Nors vėlgi, kaip aš sakau visą laiką, ne auksiniai kranai tualetuose ir tikrai ne interneto saitas daro restoraną ar barą populiarų, žinai. Tai... Nu, auksiniai kranai tualetuose gal ne, bet auksiniai unitazai ir platinos kranai, tai gal. Nu, bet čia tik matai, jeigu Algis greitai daro restoranus. Aš, jeigu tai būtų prapkalbai, tai aš esu rašęs vienam straipsnį, koks būtų mano lietuviškas restoranas, jeigu aš kažkada jį darinėčiau. Taip. Tai būtų tankisto šlemas, kad nesigirdėtų šūvio. Taip. Tai šiuo atveju per garsios muzikos, ko vis dar serga mūsų restoranai, apie tai vėliau pakalbėsim. Ir būtų naktinio matymo kiniai, nes mūsų restoranose vėlgi yra tiesiog per tamsų. Taip. Tu sutinki su tuo? Absoliučiai. Kad jau jeigu, pradėjom, tai taip pavyzdžiui. Absoliučiai. Jeigu tu atsiminsi šviesios atminties restoranas Rene buvo, ten buvo labai šviesu. Taip. Ir kai mes Klaipėdą atidarėm Rene, ten irgi buvo labai šviesu. Ir Vilniui kažkaip žmonės visai priprato, o Klaipėdai sakė, tu negali čia, sakė, žvakai ant stalų pasidėti ir šviesu. Ir aš sakau, taigi norisi matyti, ką valgai, nu, ta prasme, ir viens kitą matyti. Tai tas urvo kompleksas kažkoks jis dar egzistuoja. Aš dar suprašiau, jeigu yra prietema tokia seksi, pabo prietema visur, bet virš stalo malonėkit pašviesti, arba bent jau kad reguliuotųsi. Taip. Sutinku visiškai. Tai tas jo. Bet čia turbūt, žinai, gal šiek tiek dėsninga, nes mes tiek pripratę tos 9 mėnesius per metus prie to visos tos
atsiprašau už savo prancūzų kalbą, smūro to viso. Taip, taip. Kad, žinai, nu, matyt, norisi, kad ir tada ir viduje jisai būtų, nors man, pažiūrėjau, tai yra ne tema, aš nesuprantu. Tai tas mūsų įsivaizdavimas, kad lietuviai yra melancholiški ir linkia į tamsą, jis greičiausiai yra stereotipas. Mes esam human beings, mes mėgstam viską, ką kiti mėgsta. Tai vienas dalykas, bet pažiūrėk, pavyzdžiui, šį vasarą, ne, ir šis ruduo, koks nuostabus oras ir kas vyksta. Tai tikrai ne tą šalį pavadino Gondurasu, žinai, ne... Mums reikia saulės, mes ne ten geografiškai esame. Gondurasas čia dėl to, kad kažką reiškia, aš nežinau. Toks yra senas rusiškas anekdotas, netų stranų nesvali Gondurasam, nu kaip Gondom. A, supratau, supratau. Iškirpsi. Ne, tai čia nieko, nenuskambėjo. Tai va, tai aš manau, kad Pakštas beje buvo labai labai teisus su tuo Madagaskaro projektu. Ir tik tai gaila, kad jisai buvo gerokai per anksti savo laikui. Ta tamsa, ji man siejas ir su medžiais. Man fenomenas yra žinaikas, kad lietuvis, nu čia jau tikrai faktas, labai myli medžius ir būna daug šviesių žmonių, kurie mano vertinimu hipertrofuotai žiūri į tą medžių priežiūrą, bet nu, čia tik aš nebedai. Aš turiu menį, kad mūsų klimatinėmis sąlygomis, juk pusę metų tie medžiai būna be lapų, ir kai Burtono filme, jie tiesiog į tave persismelkia ir tave žadina depresiją. Čia irgi faktas yra. Taip. Tada tu tampi truputėlį poetų mamontoviškų tokių, eini apkabinti medį ir turbūt tau geriau nuo to. Bet noriu aš tau vieną teoriją savo pasakosiu, kur iš esmės viešai dar niekad jos nesakiau. Turiu išvedęs teoriją, kodėl, reiškia, pavyzdžiui, pica tapo lietuviškų beveik nacionalinių patiekalų. Mano supratimu, mums pirmas dalykas tai yra apvalus daiktas, tai jau asociuojasi su saule ir su kalaboku, su juodaja skylė. Tai kas kam rūpi? Tai yra labai aromatinga, tai yra daug spalvų, ko mums labai trūksta. Ir aš iš čia atsispiriant privedžiau viską prie to, kad lietuviui saldumas asociuojasi su šiluma, saulės šiluma. Mūsų alus visas saldus lietuviškas. Aš nežiūrėjau, jis acetoninis yra pirmiausia. Nu, acetoniškai saldus. Taip, taip, taip. Mūsų degtinė visa saldi lietuviška. Mes mėgstam saldžią kavą. Mes, nu, žodžiu, viskas, kas su saldu... Kur yra sirbentų percukrinti sloinikai, kai gana šį lietuvių? Va. Tai grybai mūsų irgi nesūrus, o saldus. tai net iki tiek. Tai kažkaip manau, kad lietuviai asociuojasi saldumą su šiluma, o mums jos labai tos šilumos trūksta ir žodžiu, va tokia teorija. Tu man padėsi rinkti pinigus Davidui Bowie, jo paminklui, kai karas baigsis Ukrainos pergalę? Žinoma, o su Davidu mes esam kartu išgėrę pusę butelio vyno. Čia rimtai? Absoliučiai, visiškai. Jisai koncertavo, kai mes pradėsavom Birmingham'e The Greatest Music Party in the World, jisai buvo vienas iš headlinerių, ten buvo 5 vakarai iš eilės prieš kalėdiniam sezoną. Ir labai nuostabus žmogus iš tikrųjų, o Aiman, jo žmona. Iš Somalio. Jo, yra iš vis yra iki tiek fenomenas, kad jinai į patalpą neįeina, jinai įplaukia į patalpą. Ir visi sėdėjom, nu... Kaip jūro arkliukas. Panašiai. Bet iki tiek žmogus, nu, labai aukšta, abu labai aukšti ir Deividas ir jinai buvo. Tu čia, aišku, sarkazmas, nes Deividas labai mažas yra. Buvo. Ne, jis kaip tik visą. Nu, ne mažas, nu, bet jis, nu, gerai, Silas 1,98, ne? Tai Deividas turbūt buvo kokie, nu, 1,7, gal 8, tai kaip Britai, tai visai normalus ūgis. Nu, ne tavo aukštų, bet... Anyhow, tai jo, kodėl ir tu rinksi paminklų į pinigus? O hulia ne, because I can. Okay, wow. Bet tai tas, čia tokia, ne tai, kad skola, čia daugiau... Tai, kad aš tiesiog labai mėgstu Bowie. Ir jūs santykis su Zappa buvo, gal tu girdėjęs, labai toks... Taip. Ten buvo pykčių, taip. Iš Zappos pusės jis buvo, o Bowie ten tikrai nepyko. Bet kai Paukštys ir tavo tėtis buvo irgi tam bandwagone, kai buvo inicijuotas paminklas Zappai, aš tuo metu Kaune gyvenu ir aš kažkaip likau nuo šaly, nors aš labai mėgstu Zappą ir man toks liko tarsi, kažką reiktų dar padaryti. Plus mes turime, man labai tas gražu yra turizmo požiūrių. Vilniuje yra Kauenas, kurio aš nemėgstu, yra ir Lenonas, man atrodo, dar yra, ne? Lenino tikrai nebėra. Lenino tikrai nebėra. Tai vat Bowie. Tai gražu, labai gerai idėja. Nu, princui irgi galima. Tik, princas, nu ką. Tik ne Cojui. Ne. Cojui galima, kur nors ten, kur buvo taboras gal. Jo, bet gal nereikia, jis ten turi arbatę pristatytą jam ten tų minkliukų, vainikiukų. Arbatę?
Ar Maskvoj? Rusnioj. Rusnioj. Moskau. Tai gražu, tu čia Vilniuje galvoji tą statyti? Jo, absoliučiai. Aš, jeigu man nepavyksta, aš bent jau savo kiemą pasakysiu. Čia pas mus sodų bendryje, žinai, nu, kaip kas išlikė iš tų sodų, čia jau normalus namai. Bet gatvės buvo tokia, tai tokia vienuoliktoji, tokia, ir pas mus inicijavo mūsų pirmininkas, kad pavadintų kitais pavadinimais, ir aš norėjau, kad mano gatvė būtų Spitfire'o gatvė. O. Bet tas nepaėjo, jinai tapo vieno iš lietuviškų ežerų gatvė. Tavo amžina meilė. Taip, bet aš savo kieme jau, kur bus įvažiavimas, tai bus ir Bowie placą, ir Spitfire'o šitas. O tu skrydai su Spitfire'u? Ne, kaip aš, ne. Ne, nu, aišku, yra tų turistinių paskraidimų. Nu, kažkaip reikėtų tavo. Ne, ja. Bet aš sklandytuvus skrydęs ir pirmą kartą, kai sėdau, čia pas mus kaip tas Druskininkų kryptimi, kur yra tas paluknys. Tai ten tas vaikinas pilotas, kuris pasodino mane į Blaniką, Blanike dvi vietės jis yra. Ten beje labai keistai yra sparnų geometrija į priekį, kaip tas rusų jakas kažkoks, kur neskraido. Bet pati dėl to, kad dvietis, nu, mokomasis turbūt, ir tam, kad būtų svorio centro požiūrių. Žodžiu, jis pasodino mane į priekį, pakilo mūsų aukštai, sky high, ir mačiau ten ir ir ger, ne, jau ką. Ir šita, ir jis nieko man nesakęs, mus atkabino tas trosas, kuris buksavo. Ir jis nieko nesakęs, padarė tokį žemyn, kaip štuka daiveris, tada taip, jau mirties kilpais, turbūt mane bandė. Oho, susimtų. Man buvo tiek baisu, kad aš nieko net neišstenėjau. Ten, žinai, ir toj tyloj, tink, visiškai tylaks. Nu, kaip ten šniokščia tas vėjas, žinai, bet nėra jokio variklio. Ir ta kilpo padarės, jisai taip mane, aš jaučiu stebi mane, nu, kaip sako, aš, žinai, bachūras. Ne. Gerai, tada man buvo baisu labai. Ir aš po to kelis kartus dar bandžiau skraidyti ir netgi ėjau kursus piloto licencijai gaut, bet sutapo su to, kad visų pirma, aš niekaip neįveikiau savo aukščio baimės, bet to sutapo, kaip tik tada parėjo tos mirtis. Yeah. Hubertas. Jo, po to, kaip ta žurnalista, jos vyras, Sviderskytė. Sviderskytė. Ir ten dar kiti, va, tai aš klausiu, dieną. Jo. Tai kaip ten su Bowie buvo? Ir tu su juo bendravai, aš to pavyzdžiu. Tai be, nu, lietuviškai, aišku. Ne, tai žinai, žemaitiškai. Nu. Ne, tai žinai, mes produsavom renginį, aš dirbau toj kompanijai, kuri, Tribute Management, kuri užsiemė tais dalykais. Ir nu, tu kaip produseris, tu su tais visai žmonėm, tai ten daug buvo, ten buvo. Mes daug šau padarėm, mes padarėm Wembley Arena, Songs and Visions, mes padarėm 850 Maskvos jubiliejų Raudonoj aikštėj, Birmingham'e greatest music party in the world. Tai ten visokie, čia dabar name droppingas gaunasi, žinai, sorry, bet iš tikrųjų, nu, tokie paprasčiausi faktai, reiškia, po Wembley after parties, tokiam privačiam džiazo klube gerom, Robertas Palmeris, amžinatilsi, nenorėjo su labai nieko bendrauti, atsisėdo prie baro, pasiėmė butelį viskio, pusę išgėrė ir užlūžo taip sėdėdamas. O kadangi Rod Stewart'as irgi pas mus ten grojo, ir jie labai geri draugeliai buvo visą laiką su Robertu, ir tai Robert Palmerio apsauginis brūkšnelis vairuotojas privarė tą Rolls Royce'ą jo, reiškia, prie Rodas sako, Chris, some help, okay. Aš už vienos rankos Robertą Palmerį, nes jis įsijungė iš vis. Rod Stewart'as už kitos, Sylas pakviestas buvo mykliai už kojos vienos, tas apsauginis už kitos, ir mes į galinę sėdynę taip ir įnešė. Tai tokie visokie dalykai, tai tas pats ir su to David Bowie, žinai, nu tu vis tiek vyksta repeticijos, paskui ten yra ta vieta, kur valgo visi ir visi kartu, žinai, tai nori, nenori persimėti keliais žodžiais, tai čia nieko labai ne mano pasiekimai. Robert Palmeris, tarp kitko, nu, tas jau, ko gero, didžiausias hitas, man atrodo, jis vaidinės Addicted to Love. Ir ten tos merginos, mūsų gitarom. Tai aš kaip tik vakar mačiau Facebook'o juostoj, nu, tu Facebook'o neturi, tos penkios merginos, kurios tam klipe, ten viena prie būgnų, ten kita bosų, ten labai kur matos, kad jis realiai nemoka. Tai dabar po daug metų jos susitiko vėl. O, geras. Visos penkios irgi taip išsireikiavusios ir jos tokios puikiai atrodo. Nice. Vardai pavardės gali joms parašyti, kad tu tempėjai alkoholiką už vienas. Bet jis džentelmenas, jis buvo alkoholikas, jis buvo nuostabus džentelmenas. Jis buvo alkoholikas, bet aš jaukais pasakiau. Jis buvo, turėjo problemą, jo? Nu, jis labai mėgo viskį, jo, bet jis tiek mandagų žmogus buvo, visą laiką pasitempęs, visada su marškiniais, su sąsagom, nu, toks
tikrai nuostabus, ramus, fantastiškas žmogus, bet viskai mėgo. Tai gal dar šaudė lapes medžioklėje? Nežinau šito, tiek nepažįstu, bet... Tu žinai, kas yra lapė, ta prasme, aš matau, kad nežinai, kas yra. Ne, tu apie fox huntingą kalbėjai. Taip. Na jau, come on. Gerai. Bet aš nepritariu šiam sportui. Aš irgi šiaip. Aš suprantu, kai sako medžiotojų, apologetai medžioklės, sako, tai yra neišvengiama, tai reikalinga reguliuoti populiaciją. Taip. Tai aš tą suprantu, bet aš lygiai taip pat neišvengiamai reikalingai yra asenizatoriai, kai kuriuose šalyse tie, kurie atlieka mirties bausmę. Taip. Nu, aš ją gal užtirštinau. Medžioklė yra senas žmonių kultūros. Jo, bet žinai, kai tu vargšą gyvuliuką gainiai iš šitaip, tai čia ne medžioklė, čia yra, nu, nelyskim ten tik. Tai turiu meni, kad jam geriau jį sprogdinti, trukilu. Jo, arba kaip nors humaniškai greitai, jeigu tą populiaciją reikia, o čia toks ganasi iš gyvo padaro šioks toks pasišaip. Aš puikiai suprantu tradicijas ir čia kita dalis. Bet nu, kažkaip gal kitaip galima. Negalima, gal ir kitaip. O tai tokių neišvengiamas klausimas, tu nesi vegetaras? Ne, dar tiek neišpratėjau. Tikrai, o kiaulė, avis ar jautina? A čia priklauso nuo patiekalo labai, bet aš tikrai nespjaunu jokią mėsą ir gal čia dabar nuskambės nepopuliariai ir tau nemielai, bet aš kiaulieną labai mėgstu. Tai žinok, aš irgi nespjaunu. Kiaulieną labai mėgstu. Jeigu, bet čia nuo nuotaikos ir nuo recepto priklauso. Žinai, tu kai kada gali substitutinti. Sukeisti. Sukeisti. Kažkodėl jis prūdo. Gali sukeisti kartais, bet yra tam tikrų dalykų, kur tu negali sukeisti. Ir nu, ta mėsa turi tam recepte būti. Tai nuostabu yra, nu, fantastiškai. Žinai, geras jautis yra, nu, rimtas geras jautis yra vagijų tam, pavyzdžiui, arba argentinietiškos veislės visos, čilietiškos. Nu, tai yra šventė, tiesiog skonio receptoriams. Eriena yra net aviena. Nu kaip tu gali padaryti, pavyzdžiui, pilaf, nu, plovą su jautena. Gali ir su kiauliena, jeigu labai jau ten nori. Taip. Nu, bet ne tas, ne taip. Visai kita riebalų struktūra mėsos, tai reikia avienos. Ir net ne arienos, o avienos riebalų reikia. Tos, kur smirdam, lajus. Čiučiu, taip, ja. Lajus to. Tai čia, žinai, bet ko su maistu, tai yra nuostabu, ko tu, kaip su muzika. Kuo labiau gilinėsi, tuo daugiau visko randi. Ir supranti, kad pabaigos nebus niekada. Ir tame šventė didžiausiai. Tu Vilnietis, tu senamiesčio išpera. Ne, aš esu Kauno išpera. Au. Visiškai. Esu Kauno ir turiu netgi tokį posakį, kad kaunietis tai kaip Mosado agentas. Vieną kartą tai visam gyvenimui. Ir to džiaugiuosi ir didžiuosi, bet aišku, jau 100 metų milijardų gyvenu Vilniui. Tai, žinai, kaip sako, mes buvom kažkada Inmino sugalvoję tokią frazę, kodėl Vilnius per Kalėdas taip ištuštėja? Nes visi kauniečiai grįžta namo. Tai va, tai ne, aš kaunietis ir to, and proud of it. Tai... Kaip čia pas mus Vilnietis kelia? Aš esu Vilnietis, bet aš Kaune gyvenau 3 metus. Aš atsimenu. Na, 95-6 iki 95-6. Ultravirės laikai. Kažkas tokio, ja. Tai dabar, matai, kur aš gyvenu. Čia yra net centras, wow. Toli gražu. Nu, ne dėl to, kad aš gerai gyvenu, dėl to, kad net centre. Ne, labai gražiai. Mano aplinko žmonės pyksta, kad Vilniuje padaugėjo labai rusų kalbos. Tu susiduri su tuo? Taip, aš susiduriu su tuo, kai einu pasivaikščioti į Užupį ir Paupio į naują rajoną. Ir nenoriu čia jokiais būdais eskaluoti kažkokių tarp sautinių dalykų, bet tiesiog labai jaučiasi, kad žiauriai daug baltarusų turčių pripirko vaikams savo butukų, ruskių tų pačių iš Maskvos ir iš Piterio ir netų intelektualų. Tai tas man labai jaučiasi. Ir kai tu eini ir iš tikrųjų vakarais, pavyzdžiui, 100 metrų eidamas neišgirsti nei vieno lietuviško žodžio, keista. Čia tai, su kuo aš nesusiduriu, aš tiesiog mieste, jeigu būnu, tai tik mašinoj. A, okei. Okay. Nu, tai vat būna ir taip. Tai tada važiuosiu atgulį į Kauną, ten lietuviškiau viską. O tavo, tu dabar jau neturi nei vieno restorano? Ar dabar ne, dabar viską, absoliučiai viską nusimečiau, kaip čia vienas mano bičiulis sakė. Tai nusimečiau. Tai dabar iš naujo ant to paties grėblio lipsiu.
Rimtai? Jo, aš galiu čia sakyti apie adresus, apie kažką. Tai Stiklių gatvė 4 vat, bus nauja viena, pirma nauja vieta, paskui žiūrėsim, paskui bandysiu dar kažką lipdyti. Tai jeigu buvo Renė, tai dabar bus Čiurlionis ir ten bus žuvienos. Ne, ten bus ant sienų kabės... Žuvienės, ne, ant sienų kabės Banksis. Banksis? Didžiulis Banksis ant sienų kabės. Ir jisai šiaip labai mėgsta Vilnių ir visai dažnai čia būna. Šitas vandalas turime? Taip. Ir, nu, kam vandalas, kam visai gal ir menininkas, vis nuostabų humorą jūs matyti. Tai kabės Banksis ant sienų, bus visai jokinga. Bus tu jį pažįsti? Mhm. Okay. Bet, nu, aš negaliu... Nu, tai parodyti, obviously. What happens in the club stays in the club. Yeah. Bet jo, jis fainas. Tai gal, bus jo stiliuje šitie stencilai, trafaretai, ta prasme? Ne, bus darbai ant drobės. Okay. Androbės, normalūs paveikslai, tik tai, nu, ten vieni iš garsesnių jų tie dalykai, bet androbių kabės viskas bus žiauriai fainai ir dar ten prigalvojo visokių dalykų ir dar bus vienas bendras projektas, tai bus Banksis, Orvelas ir aš, jūsų visų gerbiamas Emilis. O kur Dostojevskis, atsiprašau? Kaip padarysim. Kur fucking Neris? Nu, supranti, kaip tu drįsti? Darau su meninę pakraipą, bet nu, ne iki tiek. Ai, tai tavas Neris jau bus, kai vėl bus bankrotas ir jau tada jau paskutinė tavo stadija bus. Jo. Visa kulminacija, klimaksas. Taip, salamutė mūsų. Ir ten bus garsiai deklamuojamas Salomėjos Neries poezija, kurie deklamuos Širinskinę ar... O ko tu taip jokiesi? O kas tu čia jokingo? Kodėl? Bet visiškai neaišku, ar ponia Širinskė nėra ponia. Man kartais kyla klausimų. Tai gal jie reikėtų mironinti tada labiau, aš nežinau. Ne? Na, man atrodo, iš tų, kurie galėtų... Nors jos kalba yra švelni ir minkšta, kaip priklauso gyvatai. Bet pagal savo natūrai būtų grinai Majakovskio deklamuotoja. Gal ir taip, jeigu jinai žino, kas tas Majakovskis. Bet jo... Dėl Salomėjos Nėries, čia tu įdomi temą palėtai, nes Lietuvoje yra problema su moteriška lyrika. Yra problema. Ir tą Salomėją Nėrių mes galim iš visų pusių vartyti ir vienaip ir kitaip, bet nu, jos tu iš konteksto moteriškos konkrečiai lyrikos Lietuvos išimt vis tiek nesigaus, negali. Labai nedaug, kas nu, tau pirmas į galvą, nu gerai, Salomėja Nėris, kas dar, nu, ten kokia nors Saukaitytė. Kas dar iš moterų tau iš karto ateina į galvą? O Šatrijos šito ragana. Tai ten proza, aš apie lyriką. Nu, lyriką, tu turi vienį poeziją. Taip. Tai šitoje vietoje turim daug vakumo ir damos galėtų labiau pasistengti. Tai čia tas būtų atvejas, kai Nabizrybija iš Rakščiuką. Taip. Taip, šiai. Žiūrėk, čia beveik Majakovskis. Na, čia rūsų tautosakai yra. Taip. Folklorinis, man atrodo, čia, aš nemanau, kad čia kažkokia rašyta. Na, bizrybė yra ryba, šiaip tai yra toks posakis. Šiuka, ten dar daugiau negu ryba. Nu, matyti yra visokių variantų, bet okay. Šiuka turiu omeny, kad čia dar daugiau negu paprasti žuvis. Aš turiu omeny, kad jau, nežinai, nes ryba gali būti ir ten kilbukas. Gali. Gerai, tu turėjai Invino, Rene, Invino ir Vilniuje ir Klaipėdoje, ir Nidoje, ir kas dar? Kas dar? Nu, Portobelo. Portobelo, Exlibris, Tuvės projektas, Invino Tuvė buvo tokia parduotuvė su degustaciniais dalykais. Žinai, jokas juokais, bet sėkiau paklausyti ir pasisakysiu. Čia kažkurią dieną tiesiog ant durniaus sėdėjau, ne seksualinė prasme, bet tiesiog durnai sėdėjau ir atsukinėjau filmą atgal, kur aš kiek ko čia padariau. Ir kažkaip pradėjau skaičiuot. Tai iš mūsų pačių vietų, kurias mes kaip ir jau patys valdėm, tai dar šalia yra ir ten tam tikrų gana garsių šefų ir draugų, garsių vietų vis dar egzistuojančių, kur man irgi teko prisidėti šiek tiek, ar ten konceptualiai, ar pavadinimą sugalvoti prašę, ar ten dar kažką. Tai čia dabar pavadinimų neminėsim, bet susiskaičiavau, tai su teatro... Tu gali minėti, man tikrai negaila. Jeigu tavo draugai, tai, nu, žinai. Su teatro projektu, kuris jau irgi dabar nebe mano, bet su teatro projektu... Tai jau nacionalinio tado. Jo. Tai susiskaičiavau, nu, esu prisilietęs tiesiogiai, ar ne taip tiesiogiai, bet dažniausiai labai tiesiogiai prie 21 vietos jau. Au. Tai kažkaip lyg nemažai. Blackjackas gaunas. Nu, blackjackas. Tai dabar va, bus 22, tai tas geresnis skaičius, kur man labai patinka, nes
dukros gimtadienis yra 22 dieną balandžio, tai Magdalenos. Magdalenos, taip. Jinai sėdė čia, beje. Tai, bet tu pradėjai nuo Indino ir kiek aš žinau, tu buvai tas, kuris buvo idėjinis. Tai, žinai, kai tas idėjinis, tai ir pradas, ta prasme, ir meniu buvo mano sudėliotas, ir receptūros maisto mano, ir tik tai tiek, kad aš per didelis tinginys, tai aš jau virtuviai ten retai sukausi. Pačioj pradžioj buvau dar truputį, bet paskui jau samdėm rimtesnių žmonės negu aš. Bet receptūros nežiūrint to, vis tiek visos, nu, gerai, 85%, taip sakykime, mano. Aš nebijau šitą sakyt, man visai negėda ir gal čia nekukliai skamba. Bet jo, tai daug labai to buvo, o kasdienis valdymas ir ten sakyta, tai buvo ir draugai, ir kolegos nuostabus. Ir mes tą savo komandą visą Dream Team'u vadinom. Ir kas įdomiausiai, kad prieš 18 metų, ne, Inmino atsidarė, tai kai kurie darbuotojai iki šiol susitikinėja, jau dirba 100 metų visai kitose vietose, nebesusiję su jokiais restoranais ir barais, ten rimti profesionalai savo sričių, pabaigę mokslus ir toliau. Jie susitinka dar visi kartu, kažkur eina pabalevoti ir tą patį Inmino ateina, kaip nu, buvę kolegos. Nu, tai kažką gero reiškia darėm, jeigu žmonės taip nu, tarpusai dar vis bendrauja. Tai nuostabu. Kodėl Portobello? Čia, nu, suprantama, tu šioks toks anglofilas, jeigu aš aš absoliutus anglofilas. Bet tai kodėl tada darė ne? Kas yra Belgija? Kas yra Belgija? Tai yra dvi kalbė kažkokia... Nedagasudarsto, kaip Solovėvas pasakysiu. Nu jo, bet yra situacija tokia, kad man labai norėjosi midijų ir belgiškų bulvyčių, kurios ne french fries yra, o belgiškos bulvytės, taip? Tai labai norėjosi midijų ir belgiškų bulvyčių ir gero belgiško alaus. O kuo, atsiprašau, jos skiriasi nuo french fries? Tai pavadinimu iš esmės, bet... Bet visai ta pati bulvė. Ta pati bulvė, bet... French fries yra neteisyklingai vadinama, nes kai amerikiečių sąjungininkai išlaisvino Belgiją, tenai, nu, frankofiliška... Frankofonai. Ir amerikonams atrodė, kad čia Prancūzija netoli, čia ir Belgija ir viskas. Ir jie tas bulvytės pamėgo ir paskui, kai grįžo į Ameriką, jas pradėjo ten daug kas ruošti ir dėl to pavadino French fries. O iš tikrųjų yra frites belges, arba tiesiog pommes frites prancūziškai. Tai... Ir jos turi būti du kartus būtinai kepamos. Tai reiškia... Ryte ir vakare. Čia kaip dantų valymas, taip. Ne, iš pradžių tai jas kepi mažesnėj temperatūroj, tada atvesini būtinai, kad krakmolas susigulėtų, ir tada apkepi karštesnėj temperatūroj. Ir tai gaunasi dvigubas, tada gaunasi tas efektas, kad jos iš išorės labai traškios, o vidu labai purios. Tai čia belgiška tradicija. Tai, bet aš, sorry, įsiplečiau, tai yra ne dėl to, kad nu, reikėjo, man norėjosi labai midi, dabar midijas bet kur gausiu, jau bet kokiam pabe, nežinau, kur nors Zapiškį, prie Zapiškio lentpivės, bet tada nebuvo ir nebuvo pirmas su tomidijom ir su belgiško lum taip smarkiai sustovėjom. Ir nu kažkaip ta belgiška, ir vadinti man kažkaip ten ar belgai, ar briuselis, ar kažkaip netrodė belgai labai... Belgai buvo, ar yra iki šiol, man? Ne, belgų nebėra, atsipšau, bet buvo jo. Tai, man pasirodė, kad aš neoriginalu, aš labai mėgstu surrealizmą, ne, ir daly to ekspresyvio surrealizmo vadinamo jau atsivalgęs kažkiek esu. Nu, čia vaikų yra už... O, nu, turi teisę egzistuoti, bet man ir Magritto tas vadinamas tylusis, subtilusis surrealizmas, man jis kažkaip kuo toliau to labiau jūs artimesnis darėsi. Šiaip labai geras pavadinimas, spėjau įsitarpti, labai geras, ar ne, tai čia... Ačiū, ir žinai, man smagu, kad užteko proto nepavadinti Magrit. Kas būtų, nu, žinai, sorry, Michael. Bet vat Renė... Bet tu tai nepamatai ūsų skrybelį ir tu supranti, kodėl Renė. Bet Renė dar buvo su to diakritiniu ženklu prancūziškai. Taip. Čia tas galėjo būti. Ir čia buvo svarbu labai. Ir va, Renė. Tai Renė dabar dėja, bet mūsų COVID-as įveikė. Ir dar ten buvo nelaimė mūsų ilgametė labai vadybininkė Ramūnė. Pasimirė nuo vėžio labai greitai. Jas suvalgė 34 metų jaunų žmogų. Tai tokių buvo viskas viena krūva ir kažkaip nusprendėm, kad gal jau tik to. Bet Renė kaip konceptas visas, jisai yra pas mane stalčiui ir aš dar galvoju, gal kažkada dar tas Renė ir iki šių dienų žmonės kai kada susitinka gatvėj ir sako, kaip gaila, vat Renė vaikščiodam. Aš tik kažkaip neseniai galvoju, o ten seniai buvo, o seniai tai prieš kokius 7, gal 5 metų. Ten pas jūs buvo labai gera antis su labai daug cukraus, jokauju. Aš žiūriu skeptiškai su tokios sarkazmėliu,
kai antis pateikiama Lietuvoje su kažkokio matulios augiene. Mm. Nes Lietuvoje manoma, kad tai labai prancūziško. Man nesą su cukrum, su saldumu nesiderina, bet čia skonio dalykai. Čia skonio dalykai. O kaip buvo su kalbajobais, kai darėjote diakritinį ženklą ant R-raidės? Tai mes pagudravome, jeigu tu atsiminsi, yra ne logotipą, tai ten yra toks ant skribelės, kaip brūkšniukas. Okay. Tai, bet kad jau nebebuvo tų problemų su tais kalba keiščiais, kaip tu sakėjai. Tai kažkaip, kad ne. Buvo tik tai įdomus dalykas, kad buvo alaus virtuvė, ne, ir buvo prancūziškai rašyta cuisine de la bière, kas prancūziškai nebūtinai labai taisyklinga, bet aš konsultavausi Paryžiui su gana rimtais prancūzų autoriais tekstų, ir jie sakė palik, nes šiaip turėtų būti cuisine à la bière. Bet la cuisine de la bière sakė palik, taip įdomiau ir originaliau, bet taip, nu, labiau įsimins frankofonui. Tai tu gavai kaip ir patepimą iš originalo nešiotojų kalbos. Taip ir liko. Okay. Kalbant apie tą cuisine de la bière, mano vienas draugas, nemenėsim jo vardą, vakarojom tavo rene laukia, buvo šilta, malonu ir smagu, ir buvo alkoholio garų daug, ir kai kuriam daugiau, kai kuriam mažiau. Ir tas mano draugas gavo, užsisakė tą su istoriniam mediniam kronšteinė, kur karietų vadeliotojai gaudo. Taip, kvakas. Taigi ten trotila, kvakas. Kvakas, taip. Kiek ten laipsnių? 8,4. 8,4. Tai jis vieną išgėrė, jis matyt ant senų melių, tai jis jau tada nustojo kalbėti, kai išgėrė. Kai išgėrė antrą, aš jau jį vežiau namo, nekalbantį, kur jo žmona, sakė, man po to darė jam žarnyno valymą per burną. Ne, to nebuvo, bet jis labai bombinis salus. Juk paprastam lietuviui, iki mes pradėjom daugiau žinoti apie Europą, belgiškas salus buvo kažkas... Dar galingesnės, išmanesnės, efektyvesnės. Daikin Emura. Čia susitinka tyla ir oro kokybė.